Sveiki, šiandien noriu Jums pristatyti masažo pistoletą. Dabar ganėtinai populiarus masažuoklis yra. Kaip gamintojai deklaruoja, tai tokio tipo masažuokliai skirti po sportininkam, po apkrovų atgauti greičiau savo stovį. Veikia jie garsiniu arba vibraciniu pagrindu, matomai nuo gamintojo, nuo kainos lygio. Šitas vat, ekonominis variantas, tai to garsinio aš čia tikrai nematau poveikio, yra grinai vibracijos pagrindu pagrįstas masažuoklis. Rinkoje jų yra įvairaus kainų lygio, nuo, sakykime, 40-30 eurų iki 500-600 eurų. Na, štai šis ekonominio tipo ateina standartiškai su keletu priedų, angaliai keturių tipų, skirtingom raumenų grupėm, skirtingom vietom, pakrovėjas gerai ateina iš karto be europinis, be perėjimo, tai patikimesnė jungtis. Na ir kas patogu, aišku, kad jisai yra ganėtinai mobilus, galit sėdėdami prie televizoriaus, ant lovos naudotis, tai yra vienas iš pagrindinių privalumų. Na ir jeigu lyginant su kitais masažuokliais panašaus tipo, tik tai mechaniniais, tai dar rinkoje turim volelius masažinius, turim taškiniam labiau masažui skirtus kamuoliukus, kur tam tikroje vietoje galit irgi poveikį daryti raumenim. Na ir veikimas, užsideda angalis. 6 greičio lygiai, irgi nuo kainų lygio dar būna, kiek virpesių per minutę turi masažuoklis. Tai, sakykime, šis masažuoklis turi 6 greičius. Galima pasididinti. Tai tokiu vat principu veikiantis masažuoklis. Na ir kaip gamintojai dar deklaruoja, tai tokio tipo masažuokliai pradeda skatinti kraujotaką, raumenų atsistatymą, regeneraciją. Kiek jisai efektyvus, sunku pasakyti, bet na, sakykime, savaitę laiko po krūvio naudojau. Nu, poveikis kažkoks tai yra, jutiminis, gal iš tikrųjų raumenys kažkiek tai greičiau atsipalaiduoja ir nuima tą krūvį. Tai tiek būtų.